Sanarių traškesys arba traškėjimas atsiranda retkarčiais arba būna nuolatos. Tai priklauso nuo kremzlinio audinio numatyto gamtos kaip amortizacinio darinio siekiant apsaugoti kaulus nuo trinties tarpusavyje. Jeigu sanario kremzlė sveika, tai sanarys juda be garso, lengvai ir sklandžiai, tuo pačiu kaip tepalu suteptas specialius sanarių skysčiu. Sanarių traškėjimas, tai čia dažniausiai būna kalba apie kelio sanarį kaip taisyklė. Nes kelio sanarys susideda iš vėl grįžtų prie savo puikių muliažų, nes geriau vieną kartą parodyti, negu 100 kartų papasakot. Kelio sanarys yra kitoks, jis yra kompleksinis. Jis yra blauzdikaulis sudaro jį ir šlaunikaulis, bet ne tik. Yra priekyje yra girnelė, mūsų mažas kaulas, kuris judesio metu, čia yra muliažas, čia nėra raumenų, nėra sausgyslių, bet idėja ta, kad yra sanariniai paviršiai blauzdikaulio, sanariniai paviršiai šlaunikolio ir yra sanariniai paviršiai girnelės. Ir judesio metu girnelė šliaužia ir jinai juda kartu. Ir natūralu, kad tas girnelės šliaužimas, jis nėra, vadinkim taip, idealus, nes mes visi nesam idealus. Tai jeigu ta girnelė idealiai atitiktų šlaunikolio vagą, sanariniai paviršiai būtų idealūs, raumenų balansas, raumenų jėga būtų ideali ir girnelė lygiai čiuoštų ta vaga, pirmin ar atgal mums lankstant koją, tai nebūtų traškėjimo. Bet taip nėra, iš tikrųjų yra raumenų grupės skirtingos, yra girnelės forma, yra šlaunikolio vaga ir kai girnelė čiuožia neidealiai lygiai, gali būti akrepitacija, trikšt kažkur, trikšt sujudėt kažkur, tai ir tas traška, ne pas visus, bet pas daugelį žmonių. Kartais mes tai atkreipiam dėmesį, kartais neatkreipiam dėmesio. Ir kai įsiklausius, dabar liepiam visiems patupinėt, išgirstam, kad pas daugelį sutraška, trakšt. Ir tą išgydyti techniškai praškai neįmanoma. Čia tik teoriškai gali svarstyti, ką padaryti, kad tas nebūtų to. Ir aišku, tai nereikia gydyti. Reikia reaguoti, aš manau, kad skausmas yra simptomas. Tas traškėjimas, bet mes iš tikrųjų tokių pacientų turim. Ir laiks nuo laiko kažkam to sukelia vat, klausimą, kaip pat jūs klausėt, reiškia, nebereiklo klausėt. Ta klausimą išgirstat iš savo, kaip sakyti, žiūrovų. Tai va, tai ir mes tokių pacientų laiks nuo laiko turim ir jaunesnių, ir vyresnių, kurie sako, man traška. Pasišnekam, pažiūrim, padarom tam tikras rengeno programas, nes traškėt gali ir sergančiam sanariui natūralu, bet gali ir visai tokiam, vadinkim, sveikam. Tai nėra simptomas, kuris vienas apspręstų problemą. Trakštelėjimo atsiradimas leidžia suprasti, jog kremzlinio audinio vientisumas pažeistas ir dabar slydimas vyksta su trukdžiais. Toks reiškinys retai praeina be pasekmių. Kremzlė ima nusitrinti, ko pasekoje kaulas yra priverstas prisimti didesnės apkrovas sau. Laikui bėgant tai gali privesti prie sanarių artrozės.